BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Hola. Planuoju su BMW skersas padėti. Turim updeituką. Reikia pasigrabštyti prie kem šešto driftinio kėbulo. Tą ir padarėm. Susiuvom biškį, aptvarkysim. Taigi gavom iš Signedos galinius kem šešto žibintus naujus, kinetiški. Bet originalių pirkti tikrai neverti, dėl to, kad dušta. Supakovom, pasižiūrim, ką mes čia turim. O kaip tik ant kairio pataikė. Dėvėtų komplektas kainuoja apie nuo 60 iki 80 eurų. Su skaidriu posūkiu. Kinetiški du mum kainavo palei 80, sakykim. Bet yra nauja. Gražu, su tarpiniu, su visko. Tai va, žodžiu, bandau aš susidėti žibintus, pasikeisiu. Pakeisiu iš karto abu, nes tas pabraukytas, to nėra realiai. O tą pasiliksim atsargą, kuris yra dabar atsargai, kuris yra sveikas. Pasikeičiam ir turim dar kitą darbelį. Per treniruotę pastebėjom, kad pradėjo bėgti rankinio cilindras. Realiai rankinis kol kas dar veikia, bet jisai pasileido. Tokia situacija, žodžiu. Prikimšau skudurų, kad nebėgtų į saloną dotas ir nenugriaužtų dažų salone. Tai vat, atsivežėm vakar iš Dalautos, atsivežėm Vilvudo 625. Jeigu kažkam įdomu, tai svarbu. Cilindriuką jį pakeisim ir reikės nusiorinti rankinį. Ir bendrai dar pasikelsim mašiną, pasižiūrėsim, kaip situacija yra su reduktorium. Tuo, kurį pakeičiau, dėl to, kad treniruotės gale, pastebėjau, kad reduktorius šlapės. Kodėl jis šlapės, tai ir išsiaiškinsim. Reikia dar pakeisti aušinimo skystį, nusiorinti sistemą ir pasikeisti tepaliukus. Turim tepalus, turim filtrus, keturios treniruotės, tepalai keičiasi. Tai va, kimam į darbus. Turim kim šeštą pakeltą, apsižiūrėjom kelis dalykėlius, sužiūrėjau dabar pusišius, jų laisvumą, pasitikrinau viską. Minimalus gal kažkoks yra. Šiaip iš tikrųjų nežinau net koks turėtų būti, bet tikrai kažko neįprasto blogo. Arba šitas turi būti. Aš nesuprantu. Žodžiu, laukiu komentarų dėl pusės tikrinimo, kaip jos patikrint, nes neįsivaizduoja. Dabar keisimės tepaliuką. Yra atvažiavęs naujas tepalas. Susipilsim naujas tepalas. Priedą dar nusipilsim jį. Reikia pasikeisti radiatoriaus aušinimo skystę. Taip, aš dar ką norėjau pasižiūrėti, tai žarnas kaip ar neišsipūtusios. Taip, čia viskas tvarkoj. Diržo būklė kaip ir nieko blogo. Žarnas visos kaip ir gražios. Viskas gerai, va čia tik gal man nelabai patinka, kad taip guli trinasi. Reikėtų gal kaip papildomą žarną vienetuvo kaip čia yra. Arba čia jinai jaučiu ir nuslydusi yra. Žodžiu, reikės susižiūrėti šitą dalyką. Dar kol nepribėgo, gali išimti. Kur jis įkrito? Nematau. Žinau, pavėti. Kepurė. Kur jis yra? Ai, jis yra viduje. Čia gai. Galim taip ir palikti 10 šiam tirštus. Gražiai išbėgs. Bet labai jau juodas tepalas. Aišku, mašina gavo, taip sakant, po uodegą. Labai švaraus tepalo tikėtis, kaip ir neverta buvo. Taip pat ieškau žmonių, kas dirba su motorais, kas renka motorus, nes norėčiau išgirsti jūsų nuomonę dėl tepalų. Kokį tepalą naudoti automobilį, kuris yra naudojamas aukštais sūkiais, kokį tepalą rekomenduotume? 10 šiam, 5 kiam, 5.30, 0.20, 0, ten kažkas dar ir panašiai. Laukiu jūsų komentarų. Bet jeigu su motorais dirba. Šiaip galima mašiną pasileisti, atsisukti tepalą šitą. Op. Atrodo filtras. Žibintuvėlis iš kubų. Ir tas kubiriuką paties šiandien dabar. Šiaip filtras tik man gražu. Kažkių blizgių dalykų nematyti. Ok. Viskas tik popierių. Ir yra nauja varinė šaibutė. Tai lapiukų. Prasitėp. Tai prasitėpiau. Ar šiai ilgai nebus atėpų taip. Dar suksuk. Tu man neaiškin, ką daryt gerai. Aiškina čia jaunimas. Šiandien atsinešiu dinamometrinį raktą ir normaliai užsuksiu. Reikia, kad užtikrintai būtų tą tik padaryti viską. O? Todėl verta taip užsukinėti, todėl kad ateityje, kai reikės atsukinėti, viskas bus žymiai paprasčiau, nes kartais netgi būna, kai kurie užsukinėjant su paprastom trašinėm, tiesiog nulaužiu šitą vaštelį. Kalbu iš patirties. Paliukai nuleisti, varžtelis keliauja atgal į savo vietą, su nauja tarpinėlė. Gali viskas, galima mašiną leisti. Gali tepalą. Klup. Klup. Skaniai. Pakeisti, tikrai 5 litrų. Žinai, kaip ten būna.
Dar duosiu varikliukui biškį priedą. Užsisiu. Medutis. Karamelė. Šiaip labai daug gerų atsiliepimų girdėjau būtent apie šitą bardalio foam metalą. Bet pačiam niekada neteko. Bet man atrodo, kad niekada nesipuikti. Prapyliau. Būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku prieš naudojant. Mes taip sakant, pabandysim, nes praeitą treniruotę išgirdom, kad pas mus biškiai klaksi kompensai. Tai išsipylėm tepalą, tepalas buvo juodas, kaip dizelinio automobilio, kas man nelabai patiko. Bet... Po keturių treniruotų. Jo. Nu, bet iš savęs biškiai tamsesnis šiek tiek. Jis realiai džiaugnis įvaigis, taip ir bėga. Bet ką tu manai, 5,5 pilom? Nu, įpilom, pažiūrėm patokį, koks lygis. Gėjau, ką nuleisi. Gėjau, būtų. Ja, pas mus vienas yra taip įpylęs. Yra. Neminėsim vardais pavardėm. Šitas va, šepetys. Nauja 10 šiam tepalą išleido į senus tepalus. Praskalavo motorą biškį gerai. Biškį prabangiai motorą skalavo. Ir man atrodo, kitko su bardaliu praskalavai. Ten pat tada buvo išėmkęs lygia mano 4 litrai. Šiuo man labai patinka tokius darbelius darytis. Labai tokie... Pririšo prie mašinas. Jau, teisų. Labai išdomi sugalvau tepalą išimti. Maestro. Viduriukas turimas. Ventiliatorių tokių biškį bėgyja. Dabar tavo truputį pastovė. Reklaminė pertraukėlė. Jeigu jūs norite pasikeisti savo automobilį tepalus, juos galite gauti iš MV Oils. Ir manau, greitų metu tenais galbūt atsiras net UBR nuolaidos kodukas. Tai manau, jeigu į vietą nuvyksit, pasakysit, kad atvarėt, nežiūrėjot UBR ir matėt, kad galima gauti apalų, padarys nuolaidėlį. Kodukai pakeisti, lygis užrėtas, maksimumas. Dar prieš pat trasoje pasitikrinsim lygį. Kolega mano atneša distiliuotą vandenį ir butter vieter. Žodžiu, dėl to paėmėm, šis dalykas yra naudojamas automobiliuose autosporte. Čia realiai pilasi, net nežinau kaip paaiškinti iš tikrųjų, jis yra naudojamas vietoj normalus antifrizo, čia yra tam, kad sutepti vandenį, vandens pompą tiksliau, kad išsipylus, pavyzdžiui, avarijos metu trasoje nebūtų likę tokio kaip riebaliuką, nu kaip lieka, pavyzdžiui, nuo antifrizo turėtų. Dabar viską pasikeisim dar kartelę, dar Šaras sakė, reikia nuorint stabdžius, nes pasikeitė stabdžių cilindriukas, tai nusiorinsim stabdžius ir kaip ir viskas bus. Dar reikės nulėkti iki Dalautos, nes Dalautos šią treniruotę mus pasponsorins naujom padangom, pasibandysiu naujas padangas. Už ką didelis ačiū dalautai ir dabar keičiam užšeką. Nežinau, kas matėt, kas nematėt, bet mes pradėjom filmuoti TikTokus. Šiandien esame TikTok'e, bet čia mes nešoksime, o patikrinsime kelias mašinas, kurios atsiuntė vien kodus. Ir pirmas automobilis, kurį mes patikrinome, tai yra Škoda Superb. Ir ką mes radome, kad Škoda nėra jau tokia šventa. Atsukta rida, nei daug, nei mažai, 100 000, 103 netgi, jeigu tiksliau. Ir... Ką mes dar radome ir kas labai nustebino, kad Škoda yra net 6 kartus daužta. Vienas kartas, antras kartas, trečias kartas, ketvirtas kartas, penktas kartas, šeštas kartas. Nu, lengvai pabalnuota, kaip sakant. Tenais tikriname komentaruose parašytus vien kodų. Tai jau keletą patikrinom ir radom labai įdomių istorijų. Tai jeigu ir jūs norite, kad mes patikrintumėm jūsų automobilį, tai einat į mūsų TikToką, komentaruose parašot savo vien kodą ir įdomiausia, tikrai ten, kur bus spalvingiausia, mes pasidalinsime savo TikToko paskyroje. O jeigu jūs planuojate pirkti automobilį ir norite sužinoti jo tikrąją istoriją, tai nepamirškite jį pasitikrinti per Car Vertical. O su nuolaidos kodu UBR gaukite 20% nuolaidą savo ataskaitą. Arba kaip Ignas sako, koks kodukas? UBR 20. Taip, arba UBR 20. Bet geriau UBR, paprašiau parašai. Yra ir... būtų kodai, kurį norite naudoti. Ir galite nerašyti, kad nusibodot su savo Car Vertical ir panašiai. Man dar po šiai dienai draugai pažįstami ir šiaip random žmonės rašo, ar turit Car Vertical nuolaidos kodų? Taip, turim. Ir reikia, taip sakant, kartas nuo karto jums apie jį primint. Tai va. Ir primint, kad neapsigaukit prieš pirkdami automobilį. Nes būna, žinokit, labai įdomių variantų. Kaip tik tokį radom Škoda Superb, atrodo, 6 kartus daužtas. Tai kažkas sakė, taigi ten nedidelės išmokos, ten tik taip biškį brūkštelta. Žinot, kaip po to rūdijo brūkšteltos detalės. Guten Morgen, kas sugalvojo sekmadieniais driftinti, aš nesuprantu. Žiūrėkite, valandą, čia valandą į priekį reikia pasukti. Žodžiu, šiuo metu yra 7:30, laukiam savo drifterio ir lekiam į Miami. Kažkas girdžioja energijos atsidarė? Čiur ne aš. Kokio čia skonio? Hamiltono skonio. Prakaito tipo skonio. Šaras jau pakrovė mašiną, šiaip mastau, kad mums reikia autobusiuko. Taip.
ir kuo greičiau, tai greičiausiai reikės pasijungti prie kopartėlio ir pasieškoti kažką. Šiaip nemeluosiu, jau buvau keletą variantų nusižiūrėjęs, bet nepavyko pačiupti. Va, mūsų autobusiukas šiuo metu. Valgantis pinigus, kas tada toliau? Vakar vakare sugalvojom važiuoti realiai 10, vos nesusirašėm, visi varom. Nu, kad dvėjojom dėl oro, ar varyti ar nevaryti. Sprendėm varyti, nes po to Velykos ir po to tik Matsūris. Tai va, tai jeigu jūs norėsite gerai praleisti laiką ir atvykti į sezono atidarymą, tai 04.15 Bet Safe Drift Matsūri renginys. Tenais ir susimatysime, mes būsime ir ruošiamės tam renginiui labai smarkiai. Taip? Taip. Kas atsitiko su... Marilinkovas įsinėlės. Taip įmanoma. Ai, nesau. Ne taip šios dienos rytas turėjo prasidėti. O mes neturim tikrai. Valytuvo kito. Kažką lyg ir... Ne. Kam ten keliaivį matyt, kur važiuoja? O! Ledas. Gerai, šitą išspręsim vėliau. Šitą išspręsim pirmadienį. Mašina pakrauta, pagaliau ir drifteris. Labas rytas. Good morning, kaiminėliai. Kaip nutaikytės, kaip oras. Rinkitės patys, kas kaip. Mes jau beveik pasiruošę važiuoti. Yra tik vienas niuansas. Koks? Lūžo šiam pirmo valytuvas. Galim nuėmkis nuėm? Galim. Nusiimsim nuėmkis, užsidėsim ir važiuosim. Nenori nieko sakyti, bet šiam baisi šalta. Štai šitas vat jaunuolis sugalvojo, kad jisai važiuoja šiandien be šalmo, be piršnių, be batų, be nieko. Tai realiai, būdami prie Elektrėnų, apsisukome ir grįžome atgal į Vilnių. Ignelis jau matyti su tralu kažkur prie Marijampolės. Bet... Duokit pameluot. Vakar nieko neapgavau, tai bent šiandien. Žodžiu, Ignas eina imti šalmo viską ir važiuojam vėl iš naujo į Marijampolę. Nu, dabar viską paėmėm? Ne. Ką pamiršom? Sužinosim prie... Ne, gerai, šalmą viską paėmėj? Jau ant ašė visą. Dabar jau važiuojam, tikiuosi. Štai ir pagaliau atvykome. Truputį planuojamas judesiukas, o mes palapinę paėmėm? Tai iš kokių ne. Tai jeigu būtume palapinę paėmė, nebūtų vietos tau. Tai aš vietoj palapinę šiandien. Eisiu ieškot, kuom sušildyti žmonės. La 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 la. Let's go? Ne. Trumpas komentaras, kolega. Priekis kiek? 1.6 galas, 2.8 kol kas. Matau. Pravažiuosim. Naujos padangos, drėgnos oro sąlygos ir šiandien, nežinau, Ignas minėjo ar neminėjo, važiuosim su testiniam padangom. Apie padangas daugiau pakomentuoti negaliu, todėl kad neturiu daug informacijos. Šitas padangas Ignas gavo iš dalautos. Šiandien testuosim ir žiūrėsim, nes šiaip praeitų padangų, šiaip aš šiandien pirmą kartą esu treniruoti. Bet kiek žiūrėjau video, tai nėra pats geriausias rezultatas. Tiksliau, ne taip, kaip norėtųsi tarnauja. Tai dabar testuojamės ir žiūrimės kitas padangas. Todėl, kad, sakykim, padangos yra ganėtinai svarbus dalykas šiame sporte. Susižiūrėsim viską, pasitestuosim, prasitestuosim, žiūrėsim, kas bus. Skyšius tikrinu visus. Marijampolė, trasos briefingą praėjom. Trasa įdomesnė, sakė, tokia trasa bus per... Antrą street ar semi pro etapą, realiai išvažiuoja į didelę aštunkę ir suvažiuoja į mažesnę aštunkę, tai žodžiu. Dabar slėgą susižiūrim, skyščius visus pasižiūrėjo, kuro yra. Gerai, super. Kas čia per dalykai, ką jūs čia daro? Nu, ką gero. Bandom kažką įrodyt. Atviesi jūs? Yep. Aš mačiau, kad tu dabar ne bembūtis drift, o bembūtis trojtis. Jo. Kas yra? Nevažiuoju.
Vasiliu. Galadės mirda. Aš žinau, kad man jinai labai įdomiai važiuoja, aš išvažiuoju. Aš noriu su jas pausti, nu man negreitėja. Ir smirda dabar kaladė. Ne kaladė, o sanko. Pakeitėm hidraulinio rankinio cilindriuką ir greičiausiai kažkas su jo yra negerai. Tai dėl to, kad per daug cilindriukų tašto kelį per daug įtempė. Buvo laisumas, supranti, kame reikia. Tai ir turi būti toks minimalus jojo. Jinai realiai turi riedėti visiškai paprastai. Turi, bet esmė, kad buvo, kad testavau, buvo normaliai, ta prasme, buvo laisumo. Tai gal biškį užšylo kažkas. Dabar paspaus biškį stabdį, biškį rankinį, kad atleistų to cilindriuką. Nes dabar vis tiek matau, kad jis yra užsitempę. Sugi matau, kad užsitempę. Arba pasikelkit galą, atsisukit norimą, kad nueitų ir tada susiguliuosit. Kel galai, ne. Gali būti taip, kad vienu metu paspaudė į rankinį ir stabdžius ir užsirakino. Ir tu dabar jį atsukinėjai kitą pusę. Į ten rankiną stumbą. Nu tai aš išstumu, kad jisai. Ne, iš cilindriukų, iš tos vietos stumbą. Tipo į lauką? Jo, jinai dabar patraukinėk į rankinį ir stabdį paspaudė. Du važiavimų realiai, ar trys. Ja. Atsuk, Šarai. Atsuk. Užsuk. Atsuk dar. Atsuk. Užsuk. Užsuk. Sukas yra, tai dabar online nuo tipų. Pažiūrėk rankinį, patampėk. O kas turi būti? Ištrauk. Atleisk. Gerai. Press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the stop, I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace, you gon' see the flex when you hear these writings. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed, cause I don't really see nobody close to me. Hopefully this ain't wasted and I know it ain't. You gotta take the time for seasoning to marinate. You need the patience and the pressure just to detonate. I'm trying to blow up and these heaters need to get it straight. Šaras sako, per mažai slėgių. Kas buvo? Rankinę pasižiūrėk. Vėl? Nu pasižiūrėk. Kas buvo? Norėjau persivest rankinį, žiūrėjau, galiu ištraukti. Jaučiu oro yra ar kas? Jo. O pas tai nėra reguliatoriaus? Yra. Atsisuk reguliatorių dabar pilnai ir dabar pastabdį paspaudinėk. Pas man? Paspaudinėk ir dabar rankinį patrukti. Dabar atleidę, sustai rankinį išsipumpuok. Nu ir dabar užsisuk. Nu, yra. Kažkiek, ne? Netapyk. Bet gal reikėtų pabandyti prasiorint, nes pats žiūrėjau dėkso. Būna šitas bairis dėl viso šito, dėl reguliatoriaus pačio, pas mane ant kulytas pats jau. Būdavo kartais. Ne. Kažkur dingsta, reikia pasižiūrėti, ar iš vis nepratrūkė kažkas, nes taip negali. Būna kartais ir man tai pasidaro, tai tada aš atsisuku reguliatorių ir užsipumpinu. Atsisuk vėl tų reguliatorių dabar ir bandyk dar pasipumpuoti. O reguliatorius yra prieš rankinę, ne? Jo. Keliam supi, nenorinsim. O tu tą užsidarai vien dėl to, kad priekinį stabdį galėtum spausti. Einu trasą pasižiūrėti. Komentuok truputį. Komentuot, tik išvažiavau, vėl sustojom. Trasa kitokia, yra mūsų draugas Simonas Kvietkauskas, porą porinių su esu važiavom ir vieno porinio metu žiūriu rankinį, o man jisai, nėra. Šiaip trasa smagi, kada įsivažiuoja viskas, toj pradžius prasivažinės bus žiauriai smagu ir labai greita trasa. Greita, sulėtėjanti ir vėl greitėjanti. Tikiuosi vyrai toj greitai išspręs problemą, nusiorint sistemą ir galėsim gazuoti. Nu, pumpuo. Bet stabdžiu pirmą rankinį. Eik, tu pasukinėsi aš to atrodo. Ir nuo pusės praeik, nuo tolimiausio pradės taško. Tai jis dabar užsuktas ar? Užsuks. Gerai, nuėjau. Nuėjau. Užsukau. Nuėjau. Nėra oro. Buvo oro. Kur jo čia pasigavo? Užsukau. Tai gal kaip buvo tu atsukė? Gal pasigavo. Oho, kiek oro. Yra oro, davai dar. Davai dar, kažkaip oro yra, bliam. Papumpuok! Pumpuoju. Nu? Sižiūrėk skystį ir užsuk pate. Gerai, gerai. Ačiū tau. Andrius Vasiliauskas irgi. Ir jis yra labai geros širdies žmogus, visada padeda, taip? Taip. Ne vieną kartą yra padėjęs ir tikrai padės ir šiaip kas įdomiausia yra. Drifto bendruomenė yra tokia didžiulė ir jeigu netyčia tavo automobilį sugedo trasą ir tau skubiai reikia pagalbos, žinokit, subėgs tiek žmonių, kad padėtų. Ignas su racija ir Ignui per raciją reikia pasakyti, kad žvirblis grįžtų į inkilą. Dimai, metai praėjo beveik kaip neperikūpinė. Jo. Žinai, kad čia tavo kolegės stovi po šonį. Tai tu galvoji, ko jos čia atėjo? Patirties semėsi. Aurimas. Eglė, malonu. Čia būsimės perikūpės. Parodykit savo veiduką. Atsiprašau. Atrodo, kad voksi mašinas, o ne pirksi. Aš vagis. Taip, man palauk, pasimaivysi. Ačiū labai. Tu jau papasakok strategiją. Aš jau papasakau. Jūs minus papasakau.
gifted with a vision and precision. I'm just trying to make it high key. Might be breaking free like I was Zion in some Nikes. Tucked at the crib, bro, you know just where to find me. Making beats and spitting crack verses, pretty likely. Yeah, socks with the burst, boy, I ain't changed a bit. Normal guy till I die, you know what it is. You probably thought I'd give up now that I got some kids. But really now I got these arrows aiming at your ribs. I don't wanna talk. Turim tą pačią problemą, vėl orina stabdžius ir per mažai kūro įsipyliau, tai ampersimetimo biškį pritrūko. Vėl tas pats. Nu, aš nesuprantu. Burbulo nebuvo. Pradžiai buvo, bet va, dabar vėl. Davai, suk. Kažkas negerai. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the stop, I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the plays. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I'll be spreading it with. Vėl ta pati rankinio problema. Baisu. Gal cilindriukas brokuotas? Ką žinau, visko gali būti. Ir spėjau, bet taip paprastai nesusitvarkysim. Susidūrėm su problema, dingsta rankinis. Pradžioj įsipumpavo, užkirto ratus. Atleidom suportus, kad nuleis slėgį. Norinom, dabar dinginėja rankinis. Prie buvo keli važiuotojai, keli mechanikai. Priejam išvada, kad brokuotas cilindris. Gerai, jeigu mes susiveiksim cilindriuką? Pakeisim. Skaišio turim, tiesiog reikia cilindriuką. Einu cilindriuką derinti. Egidijau, rankinio cilindriuko neturit? Jau nesivežiojom daiktų. Net pirmą kartą gyvenime kažkas išgirdo, kad paklausė rankinio cilindriuką. Nu, tai jo, kartais prireikia. Einu toliau ieškot. O jeigu ne 6-2-5? Tai gailys kietų, bus 0-7, ne? Nežinau, tai parašys. Bet gal geriau negu iš viso visiškai nieko. Tam kad. Tai dabar Ignas parašė Oskarui. Laukiam iš Oskaro atsakymą, ar turi kažkokį cilindriuką, nes nieks vietoje neturi. O valandų šiuo metu yra pusė dviejų. Tai reiškia, kad treniruotės. Iki 4 treniruotė, ne? Tai va, labai mažai laiko liko, norim dar sugažuoti. Beyond the notice, these my motives. Bought my chicken and it's rotis. You parsimonious, you take it all cause you a locust. My focus is to grow this mission. A visionary, get a dictionary. We hear off the rip and we ain't sharing. We just caring, let me speak it to the manager. Žodžiu, pakeitėm pirmo komplektą. Ir ką tu galėtų šitas padangas pakomentuot? Nu, aš su jom žymiai daugiau pravažiavau ratų. Bet jo pati mašina kaip valdasi? Visiškai. Vanduo kylo atgal. Mašina visiškai kitokia, nes žymiai greitesnė ir stabilės. Net rankinio galiu nenaudot. Jo, šitos padangos vienareikšmiškai geriau. Tikrai geriau. Ir žiūrėk, kiek laiko sudylo. Šiaip, kaip gražiai sudylo. Gražiai sudylo. Realiai, to prasme, idealiai nudylusios. Čia nenusilupo gabalais. Ne, dar galėjau žiūrėti. Jo, galėjau žiūrėti, aš tiesiog bijau po tų padangų, nes kai kitokį lygį pasiekį pradeda draskytis jau baisiai. O čia nevažiuojant. Pirmą kartą važiuosiu iš viso, aplamai, be apart nesiskaitant tų kuliganiškų važiavimų. Damager, no, you ain't messing with an amateur. I'm ramming, the competition ain't standing up. They fanning from left to right, cause now they braining us. Now who that is? Mike Jones, they ain't want me now. They all on me, got counterfeits trying to play me. I guess they thinking I'm Sony. These big head dummies showing up and out of their character. Homie, you need a price, cause without it, the squad ain't hearing you. Top of that, we ain't fearing it. We swinging for the fences with the sting of a left hook. Labai keistas jausmas, nemeluosiu. Pirmą kartą važiavau, nežinojau, ko tikėtis. Dabar, taip sakant, gražiai gausim. That connects with Sunny Liston. I'm dismissing Amy and all of the disrespect. Nonetheless, it ain't a threat. I'm just letting y'all know who's next. I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the Okay. Aš stengiausiu. Aš šiaip iš šono labai baisu. Labai keistas jausmas, kai nežinai, ko tikėtis. Ir tas traukos, kai ta šveičia visus organus į vieną pusę, po to į kitą, labai keista. Ir kai matai, kad prie blokų artėji. Antras kartas ir trečias visiškai kito. Dabar jau, kai žinau, ko tikėtis, tai biškį nusistatau tą. Ar patiko? Patik, tai patiko, bet ar kartočiau nežinau. Dai? Nu, aš nesu tas, aš turiu pojūčių mylėtojas. Diego, ne labiau. Man labiau patinka
skaičiukai, 2 plus 2 lygų 100. Yra tokia situacija, Klaipėdoje pirmą kartą, kai vežiau moterį, tai lūžo flenčas, tas grybas vadinamas reduktoriaus. Antrą kartą, kai vežiau, buvo blokas. Dabar paprašė Eklę, kad ją pravežčiau, kas trečią kartą bus, nežinau, tai važiuoju. Stogas. Kaip mano kaimų sako, technikų reik prižiūrėti. Dabar žiūrėsim tepalų lygį. Jaunasis mechanikas. Kun pasakysi. Yra. A kokia situacija su rankinė? Nėra. Never know I wanna be gangster trying to play hard. Ding dong, it is feeling they are. Never know I wanna be gangster trying to play hard. Ding dong, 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 ding dong. Ką treniruoti į pabaigą, jau greitų metu viskas pasibaigs, pašnekinsim po to porą dalyvių ir pasižiūrės, kas kaip. Šiaip iš esmės tai didžiuojasi brolio, važiuoja tikrai gerai, važiuoja geriau negu tikėtasi, kyla mintis jau apie kažką kitką galvoti į ateitį. Ką norėčiau dar pasakyti, kad jeigu dar niekada nesat buvę drifte, tai atvažiuokit būtinai į driftą. Artimiausias renginys bus BetSafe Drift Matsuri Kuršėnuose, balandžio 15 dieną, atvažiuokit, žinokit, atmosfera yra tokia, žiūri ir galvoji, ir aš galėčiau, ir aš norėčiau, tikrai, emocijos labai įdomios, tai jeigu dar mąstyt atvaryt ar netvaryt, oras, manau, bus geras, mes būsim, mes labai smarkiai ruošiamės tam, pasimatysim ten. Ką, viskas? Jau, viskas. Aš trumpai jūs pakalbint noriu. Prašom. Komentarą apie Igną važiavimą. Nežinau, iš tikrųjų, ten trūksta dar. Daug reikia važiuoti. O trūksta? Daug trūksta praktikos. Nu, dar turi normaliai. Tai tegul važiuot. Bet šiaip ne, viskas gerai, blemba. Tikrai progresas didelis pas Igną. Tai bus liuks. Liuks lieks gerai. Pasakytum, kad penktas važiavimas. Jo. Ne, šiaip aš mačiau visus važiavimus, nu, tikrai progresuoja. Tikrai ir aštrai nebijo nei tų blokų kažkokių arti. Nu, aišku, dar mokintis antram važiuot, nes ko labiausiai čia reikia, bet čia viskas su laiku. Va ir po biškį spaus, išmoks viskas. Jisai dar biškį čėdė mašinos jaučiu. Ne, tai faktas, tai čia yra normalu, nauja mašina jam tvarkinga, visas padarytas vastokų lūkštų, tai nieks negaila būtų, žinai, droži ir viskas. Tu matė, kad tu bamperį pamėtė? Tai mačiau, kad parnešė dabar, bet kur tai nežinau, kad pamėtė. Tai va taip, žodžiu, Ignas šaunuolis. Ačiū. Jo. Kokį rinktumėte sekantį automobilį? Visiems klausimas. Koksgi tai galėtų būti automobilis? Galbūt tai japonų kilmės koks nors kinietis? Nu, pasupranti, kad iš manęs japonų žodžių. Ištrauk. Aš šiaip irgi, ta prasme, nieko asmeniško, bet man das auto ir viskas. Man krauju, aš įlipu į japonišką, kinietišką ar dar kažkokį automobilį, man trūksta kokybės. Trūksta to smulkmeniško atidumo smulkmenoms, va taip. Tai... Labiausiai, žinai, kas yra sudėtingiausia, kad reikia dviratį išradinėti, nu iš kažko, kas dar nu, niek tipų nedarė. Taip, va, dar vienas dalykas, kas yra, labai daug kas rašo tokius kosminius automobilius, ten C3, AMG, dar kažką. Tai iš tikrųjų, ta prasme, nėra taip, kad driftė tu gali pasimti bet kokią mašiną ir su ją driftinti, ta prasme, svoriai, centrai, paskirstimai, bazės, labai daug sudėdamųjų dalių, jeigu tu nori gerai važiuoti. Principingai važiuoti. Ja. Jeigu tu susirinksi tram 8 BMW, kad jisai ilgas bus, tai nereiškia, kad tu važiuosi gerai.
kažkada tai važiavo ir važiavo konkurencingai, bet tada buvo tiesiog kitoks požiūris į driftą, dabar šiai dienai vėl yra kaip yra. Aš šiaip ką sakiau, kad driftas per 4 kokius metus, lietuviškas driftas labai smarkiai paaugo. Ta prasme, kas anksčiau buvo strytas, tai važiavo šiukšlės, ta prasme, surinktos iš kiemų, užvirinti reduktoriai, sudėti rankinį ir važiavo. Dabar kai pasižiūri, kas strytė važiuoja, žmonės investuoja ir tikrai tai žiūri visai kitų kampų. Aš pats pradėjau taip važiuoti ir negaliu sakyti, kad buvau nesmagu tada važiuoti, nes buvau lygus, nu ta prasme, visi vienodi. Tai dabar šitą tu pasižiūrėk, vienas su turbo važiuoja ir viskas, jeigu pas tą atmosferinis, tai jau viskas. Bet čia patys žmonės taip padarė, kad iškiltų tas driftas, nes nu, viens pasidarė, kitos paskui pasidarė ir visi taip va, žings. Ilgalaikiai dalyviai, sakykim, taip padarė. Na štai ir viskas. Paskutinis buvo važiavimas, daugiau nieks nebevažiuos. Einam pakalbinti Igną. Nu, kaip treniruoti? Su nuotykiais, bet va, Kuzmarskis sako, pasibandyk su 1,5 baro pravažiuoti. Ir ką tu galvoji? Smagiau? Žymiai greičiau važiuoja, yra ką veikti, reikia pagalvoti. Nu šiaip smagu, žiauri, faina, patiko, kartočiau. Davai. Šiai serijai matyti tiek, mes kraunamės daiktus ir važiuojam, matyt sekantis renginys, kur susimatysim, tai tik tai Matsūris, tai iki susitikimo Matsūryje. Klausyk, stebėjai mano važiavimus iš šono, nu? Gerai, nu yra kur tobulėti, bet aš pradžiu taip nepradėjau važiuoti, bet ir technika buvo kitokia. Man šiaip žiauri, smagu išgirsti gerų žodžius. Bet negalima per daug girti, nes pagal iš jūs atleisi raumenį. O ne, man atvirkščiai, kai gyrė, norisi dar geriau važiuoti, dar geriau. O man tas su manim pavažinėjo porinius, Indrė irgi gerai paspardė, tai vertė, žinai, tą. Tai va, smagu. Vsio. Paleidžiam tave, ačiū, kad padėjot. Nėra už ką. Iki. Iki ir jum. Planuoju su BMW skersas padėti. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.